Tai jeigu galiu tave statistiškai pristatyti, tai pradėjai keliauti nuo 12 metų, esi aplankęs beveik pusę, tai tau trūksta dar 10 valstybių iki pusę apkeliauto pasaulio. Skridai jau 287 kartus ir 2017 metais turi suplanavęs 8 keliones, jau ar ne? Tai kaip prasidėjo ta tavo meilė kelionėm, kas ją įskiepijo? Ar turėjo įtakos tam šeima? Aš galvoju, kad šiaip gražus mikrofonas. Aš galvoju, kad šeima ir didžiausias yra tas, sakykim, tai motivatorius arba pavyzdys tų kelionių arba kitų kažkokių dalykų, tiek gerų, tiek blogesnių. Jeigu kažką daro, tai tu tą pavyzdį imi. Aš, pavyzdžiui, 3 klasėje atsimenu, mano brolio dėka turbūt, aš žinau visas valstybės ir visas sostinės. Ir ten turbūt ir su vėliavom tom pačiom, kadangi jam labai patiko. Tai ir visos kelionės, kurios buvo pačioj pradžioj, ten, sakykime, tai pirmoji kelionė į Lenkiją, tai mokykla čia organizavo ir man patiko mamos požiūris visą laiką. Ten tėvas maždaug, nu, tai čia gal reiktų važiuoti, nežinau, mama varyk visur važiuok. Čia, bet tai nėra pinigų gal. Rasim kaip nors, vis tiek reikia būtinai važiuoti. Tai skatindavo, sakykime, taip labai stipriai. Tik tai, aišku, tos galimybės buvo žymiai mažesnės, paprastesnės negu kad yra dabar. Bet taip, kaip čia vieną po kito kelionę važiuoja ir po to supranti, kad jau kitaip nelabai ir išeina. Užsiminė apie savo mamą, tai kaip jinai susijusi su tavo kelionėm? Ar jūs keliaujat kartu? Jo, šiai dienai jinai yra ta, kuri, kaip čia pasakyti, prisiprašo, turbūt. Tu pasakai, kur važiuosi, tai jinai prisiprašo važiuoti kartu, gražią formą. Ir po to galvoju, nu jo, kodėlgi ne. Tai jinai šiaip jau dabar turėsim kelionę į Japoniją už savaitės. Jinai dar neturi bilietų, bet man atrodo, kad jinai nusipirks paskutinę dieną ir jinai irgi atvažiuos. Tai viskas vyksta maždaug tai, be jokio ilgesnio planavimo iš jos pusės ir nu, viskas yra spontaniškai. Tai paskutiniu metu jinai tikrai kartu labai daug važinėja. Tai jinai kelionių atžvilgiu yra dar labiau spontaniškas žmogus negu tu? Na, jinai gal organizacinių požiūrių yra labai prastai viskas sekasi jai daryti, nes jinai kaip ir nori, kaip ir nežino, bet jai netrūksta to, kur tu pasakai ir jinai užsidega iš karto ir taip ir daro. Šiaip tai aš irgi, man nusipirkti skrydį trunka, nežinau, 10-15 minučių gal pasižiūrėti, ar aš galiu. Tai ne tai, kad kaip ten, kas, kur, per daug negalvoja, po to pasižiūri, kaip gaunasi, visi pyksta, aišku, po to, kad išvažiuoji, nemėgsta. Dabar, kur be pasakytum, kur be važiuoji, tai jau ir net, kaip čia, nesižavi, nereaguoja niekaip. Žodžiu, nu, tai, ta prasme, man tai įprastas dalykas, kažkam nuvažiuoti į Paryžių yra, nu, labai, labai ypatingas dalykas. Ir tie kiti žmonės tuom kitų žmogumi džiaugiasi labiau, negu kad aš ten pasakyčiau, skrendu į Mėnulį. Ai, nu, aišku, Mėnulį, gerai. Tai va. O užsiminėjai apie patį kelionės planavimą, tai kaip suprantu, nemėgsti neplanuoti, bet ar yra kokie nors 3 dalykai, nu, be kurių neįmanoma, ta prasme, pradėti kelionės tau? Ta prasme, ar susiplanuoji, tarkim, važiuoji tą šalį ir būtinai turi pamatyti tą, nusifotografuoti ten, ar paragauti būtinai to? Ne. Tai visiškai jokių kriterijų nėra? Nu, kriterijus yra pagrindinis, tai yra turėti bilietą ir aš visiems sakau, kaip žmonės galvoja, kaip čia ar važiuoti, ar kaip čia ką padaryti. Sakau, nusipirkit bilietą ir jūs jau pamatysit, kad jūs jau dalyvaujate tame procese, nes dažnai būna, kad tu išleidai pusę pinigų galbūt, o dar net neišskridęs iš namų būni. Tai šitas yra blogas pavyzdys, nedaryti namų darbų prieš kažkur skrendant. Ir po to, kodėl jisai blogas, kad kai nuskrendi, pradedi ieškoti ir gaišti laiką tam. Tai va, tai reiktų pasiruošti, bet vis tiek aš to nedarau ir aš, kad ir kaip save bandyčiau įtikinti, kad tą reikia daryti, aš greičiausiai to niekada nedarysiu. Tai, bet pirmas dalykas skrydis, antras, kas kartu varo ir trečias turbūt pažiūrėti, ar reikia vizos, ar saugu ir viskas. O yra tekę pasinaudoti kelionių agentūrų pasiūlymais, nes jos irgi kartais taiko ten labai didelės akcijas, kurios labai gunda, ar visą laiką perki tik taip pats? Aš kelionių agentūrom nesu niekada ir netgi pernai pirmąsyk nuvykau į Antaliją, bet čia ne dėl kelionių agentūros. Tai ir man buvo, taip sakykime, keista ir netgi teko apsigyventi viešbutyje, kur važiuoja visi perka tos turus. Tai aš kaip pamačiau, kokią dydžią yra valgyklą, kaip, nu, nežinau, aikštelė turbūt krepšinio, ar ten visi taip gyvena, jiems visiems smagu ir aš
pamatyti smagu, pabūt vieną dieną gal ir smagu, bet ir viskas. Tai yra visiškai ne man ir kad kažkas tau yra suplanavęs, sudėliojęs, paima tave ir taip toliau. Tai yra, sakyčiau taip, kad labai lengva prie to priprasti. Ir kartais, kai už tave žmonės jau yra pagalvoję, nuvežė ir taip toliau, tai tu išjungi visiškai smegenis ir po to, kas be situacijos, kuriuose reiktų kažką pagalvoti, tau, tai kažkas čia lyg ir turėtų už mane sugalvoti, taip toliau, tai tau duoda miegoti. O kelionė mano galva yra ne ta vieta, kur reiktų tiesiog išjungti smegenis ir miegoti ir galvoti, kad už tave kažkas sugalvos. Tai čia yra ne man. O kaip atrodo tavo standartinė kelionė? Tau yra svarbu pamatyti sostinę, ar tu esi tas turistinis keliautojas, kuris, nežinau, ieškos kažkokių įžymių objektų, ar tau yra svarbiau įsijungti į tą vietinį gyvenimą, pažiūrėti, kaip jie iš tikrųjų gyvena? Šiaip jau kartais net būna taip, kad kaip nuvažiuoji, pavyzdžiui, tradiciškai Europoje tų nuotykių yra žymiai mažiau negu kitose šalyse. Nes, čia visi prie visų labai, kaip pasakyti, pratę, tu esi ar nesi, tu niekam nesi įdomus, iš esmės, jeigu ne gatve. Yra šalis, kur žmonės negali atitraukti nuo tavęs akių. Atsimenu, tokia valstybė Brunėjus yra, kur žmonės ateina į tave pasižiūrėti kaip paveikslų galerijai, kokie jie prieina prie tavęs, atsisuka, atsistoja, pažiūri kelias sekundės ir nueina. Ateina fotografuotis, vyrai ypatingai pribėga. Tai net ir pačiam yra smagiau būti tokioje aplinkoje, nes tai yra įspūdžiai. Kelionė yra nuotykis, įspūdis, kažkoks atsiminimas, kažkoks tiek gerąja, tiek blogąja prasme sukrėtimas. Tai viskas tas susideda. Tai aš kartais, jeigu matau, kad nuobodu, tai aš pabandau pats pasiieškoti tų nuotykių ir jeigu tau per daug patogus autobusais važinėti, tai gali pabandyti patranzuoti. Tiesiog ir pasižiūrėti, kas gaunasi. Marokė vienas sugalvom, kad, šiaip aišku, ir su autobusais ten gan ekstremalu važinėti, bet sugalvom, kad reikia patranzuoti arba išvažiuoti be žemėlapio, pavyzdžiui, į kažkurią vietą. Tai vienas iki išvažiavom be žemėlapio ir supratom, kad jo reikia tikrai ir bandom visur ieškoti, visų klausinėti, tai gal kas turi žemėlapį ir vienas žmogus turiu, žinai, duoda tą žemėlapį, mes taip jėga atsidarai, viskas arabiškai parašyta. Tai, okei, ta prasme, jo. Tai va, tai Kinijoje vienas iki tokiam parke buvom, sėdėjom, taip ramiai nieko neveikėm ir tokie dėdukai, nežinau, ten 70 metų, jie susimušė abudu. Jo, jie taip lėtai viską darė, taip toliau, bet vienas pataikė į skaudžią vietą kitam, tas susirietė ir pradėjo ten gulėti, žodžiu, žmonės kažkoks vyksta, atvažiavo policija. Ir mes taip žiūrime iš šono, galvom, taip, kaip čia to ir baigsis viskas, tai aš nuėjau, nes aš nufilmavau, kaip jie mušėsi, tai nuėjau parodyti policininkui, tai visi, gerai, tai sėdom į policijos mašiną, važiavom tą vietinę nuovadėlę, žodžiu, persikėlėję medžiagą, žodžiu, taip paįvairinom savo kelionę, nes, jinai buvo. Tai kartais reikia keisti tiesiog pačią kryptį, jeigu matai, kad nieko nevyksta per daug. Gerai, Europą esi visai išmaišęs, tai čia jau viskas, čekas padarytas, o Afrikos aš, jeigu gerai atsimenu, tai tu giliau ją nesileidasis. Ar yra tam priežastis? Tai taip, su Europa kaip ir viskas baigta. Aš netgi, kaip žmonės sako, kad yra užsičekinti, ne? Tai užsičekinti lyg ir atrodo, kad tu nuvažiavai tam tik, kad tu susiskaitytų, kad tu ten buvai. Bet tai čia yra skirtingas požiūris žmonių, bet, pavyzdžiui, man jisai nepatinka, nes aš ir toliau linkęs važiuoti, tarkim, į Europos miestus kažkokius, kurie yra ne sostinės, arba tiesiog kažkas vien dėl to, kad tai yra įdomu. Ne dėl to, kad jau buvau ir viskas. Tai va, o Afrika, man šiai dienai jinai atrodo tokia, galbūt, vidurys Afrikos, tai visai net nežinau, kada ten būsiu, visos kitos šalis. Ta prasme, aš esu buvęs tik vienoje, man atrodo, valstybei, kur gyvena absoliučiai juododžiai, tamsiodžiai žmonės. Ir, aš nežinau, kiek jiem nejauku atvažiavus į šalį, kur yra visi balti, tai tiek man, tai yra, šiek tiek toks jausmas yra, sakykime taip, dviprasmiškas. Tu negali taip jausis labai atsipalaidavęs, nes, vis tiek, pavyzdžiui, vakare, tikrai nejauku. Nes, vien dėl to, kad tu esi kitoks, tu atkreipi dėmesį ir nežinai, kokios tu yra žmonių intencijos ir dažnai sako kiti, varykit iš čia jums nesaugu. Tai, ta prasme, Afrika,
kol kas man yra tokia, kaip ir vis tiek mes bijom tų dalykų, kurių nežinom. Galbūt ten nuvažiavus viskas yra gerai ir yra tikrai žmonių, kurie buvę to Afrikoje ir pasakytų, kad viskas tvarkoja. Tai man kol kas prie to galbūt reikia priprasti arba po truputėlį važiuoti ten. Tai, bet viskas su laiku ir iš tikrųjų taip greitai bus, nes kaip ir nelabai daug kas beliko, nes Amerika visa, Centrinė Amerika visa, Pietų Amerikos ten kelios valstybės liko, Azijos pusė gal, tai jo Afrika be 2 šalių tai visa nematyta. Tik reikės įveikti tą saugumo faktorių tada kažkaip. Čia, kaip čia pasakyti, aš nežinau, čia turi būti arba labai drąsus arba labai kvailas. Tai ir abidvi savybės turbūt padeda pačiam, nes jeigu būni kvailas, tu daug dalykų nesupranti ir tiesiog kažkokiu būdu ir sėkmė tave lydi. Ir drąsumas, kad tu nebijai, kad tiki, kad viskas bus gerai. Ir aš dažniausiai kiekvienas grįžtu po kelionės, aš nueinu į bažnyčią, pasimeldžiu ir sakau ačiū, buvo labai smagu, aš grįžau saugiai, ačiū iš viršaus ir keliausim toliau ir tikiuosi, kad viskas vėl bus sėkmingai. Tai esi pats religingas? Stengiuosi būti kartais netgi nuvažiuoju per šventes kažkur į kitą šalį ir kaip ir priklausytų, pavyzdžiui, arba Kalėdos, arba Velykos. Mes Velykas šventėm Naujojoje Zelandijoje, tai su mama ėjom į parduotuvę tų svogūnų lukštų paieškoti ir ten nusilupinėti ir galvom, kaip čia mūsų reaguos, gal jie taip net nedaro, mes po tos svogūnų lukštus ten bandom susirinkti juos. Tai žodžiu, dažėm kiaušinius, esam per Kalėdas buvę Kostarikoje irgi bažnyčia ir jie turi tokį vieną įdomų dalyką, nes tas, sakykime, tai bažnyčios arba religija, tarkim, katalikų, jie yra labai, sakykime, praktiškai labai panaši, tik tai kalba skiriasi ar ne, bet vis tiek jie turi savo tokių niuansų, sakykime, tai Filipinuose prieš išeidami jie pamojuoja, aš nežinau, ar ten Jėzui, ar kažkam, bet, žodžiu, jie ten visi, aš galvoju, jie ten draugus randa vienas su kitu pastovi. Bet ne, tai va tokia tradicija, arba kaip Kostarikoje buvo Kalėdos, tai jie duoda tokį, neva tais kūdikėlį Jėzų, tokį mažą, lėlytę, reikia visiems pabučiuoti ten kojas ar kažką tokį ir mama sako, šitą tai aš tikrai neketinu daryti, man nesiūskit, nes, ne, tai va, tai. Arba ir šiaip įdomu, ta prasme, palyginimas vienas, kad toj pačioj Jamaikoje po visko tas kunigas, jisai ateina, visiems paspaudžia rankas, apsikabina, ten jie dainuoja, visiškai kitoks bendravimas, šiltesnis ir tas, galvoju, kaip fainai, gal pas mus galėtų tai būti, bet mes tokie šiaurė esam. Tai yra pas mūsų, aš drįsčiau pasiginčyti, aš kiek einu Kaune, tai tikrai paspaudžia rankas kunigas visą laiką po mišių. Katalikų bažnyčia? Taip. Kurioj? Ir Gertrūdos, ir Vytauto bažnyčia Kaune tikrai paspaudžia. Gal dėl to, kad mažesnės tos bažnyčios, bet, pavyzdžiui, katedroje tai tikrai niekas nėra prieėjęs ten ir panašiai. Bet, turiu galvoje, pati nuotaika yra pas mus kaip gal tokia slogesnė šiek tiek, o ten jie kažkaip labai džiugesingai. Nes, tu išeini toks pakrautas, toks laimingas. Tai visada yra smagu palyginti, pasižiūrėti, kaip kiti gyvena ir pabandyti galbūt čia kažką įnešti tokio, ko mums reikia, ko mums trūksta. Man atrodo, tai yra dar vienas iš tokių svarbių dalykų, kad iš kelionių mes į Lietuvą visi atsivežtume tų gerųjų dalykų ir parodytume, kad galim dar kažkaip kitaip turėti kitokį požiūrį. O tarkim, kadangi esi pats religingas, tai labai įdomu, tarkim, įsidedi į lagaminą ten kokį mažą kryžiuką ar tą šventintą duoną ar vandens šventintą. Ne, aš turiu biškį nepykėt, bet aš to neįsiu, kur mano studija, kur aš pasidėjau ją. Dar filmuojat? Laukit, reklamą leiskit dabar. Aš turiu tokį, gavau dovanų. Iš tikrųjų, laukit, kur čia yra. Va čia tokį gavau dovanų. Čia yra, jisai vadinasi kelionių bėdulis. Jisai, žodžiu, kai tau ten kažkas nesiseka ar kažkas tokio, jisai kažkodėl pirmiausia tas bėdas kažkokia sugairia ir apsaugota nuo tavęs. Tai va, čia tokia dovana gavau, labai tokia linksma. O iš kur jinai yra, kas ją tau padovanojo? Čia padovanojo Viktorija. Viktorija, ačiū, kad padovanojai. Ir kažkur Lietuvoje parduotuvėje matomai. Bet tiesiog buvo parašyta, tai ir aš gavau, kad jisai saugotų realiai nuo bėdų kažkokių. Tai šitas bėdulis yra tavo piniginiai, tai reiškia, jisai kiekvieną kelionę dabar kartu važiuoja? Dabar taip, nes, kaip žinia, ir kelioniai piniginės reikia, ir tų pačių pinigų reikia, dažnai ir nemažai, tai turiu pasą dar, jeigu įdomu. Vienas į pasą esu įvaręs per 2,5 metų, pilną.
Tai va, reikėjo keisti. O labai įdomu, vat, kas atsitinka tada, kai yra užpildyti visi puslapiai? Tada eini darytis naują, pasakai, kad, tau įspaudžia tas skylės ir tu pasakai, kad tau paliktų, nes tai yra geras atsiminimas. Vieną esu praganęs ir man dėl to labai labai gaila, nes turėjau tikrai įdomių vizų. Pavyzdžiui, viena iš įdomesnių vizų buvo Sirijos, kur dabar realiai Sirijoje nelabai yra galimybių kažkokių nuvažiuoti. Tai jie tokioj baisioj, savo baisiam kabinetukį dulkėtam, jie klijavo kokius 8 gal pašto ženklus. Ir jie taip pasitepa į klijus, užklijuoja, kitą klijuoja, kaip 3 klasėje vaikai maždaug suklijavo ir atidavo. Kad gal išvažiavom, jie suklijavo visiškai kitokią tą vizą, žinai. Tai va, tai toks įdomus buvo, bet, O čia dabar, kas man atsitiko, aš išploviau šitą pasą netyčia. Palikau kišenį ir išploviau, nes taip kažkaip pasiėmė toks minkštokas, jisai, žiūriu, o ne. Ir po to pradėjau vartyti, kas labiausiai nukentėjo. Nukentėjo žali štampukai, jų nesimato, ir raudoni šiek tiek. Tai va, net ir dabar jau mačiau, kad kiti ant viršaus deda, nes nemato, kad jie čia buvo. O pažiūrėjau, mano viza nebesimato praktiškai. Tai va. Bet reiškia, kad žmogus keliauja, nors, realiai nekelionė iš tas atsitiko, neįkritau į upę kažkokią, bet tiek nusitrynusius raidės, žinai, visą kitą, tai... Bet keista, kad tu neturi, kaip tie dažni keliautojai, jie turi aplankus tokius pasą. Aš turėjau vienąsyk ir taip su autobusu kažkur Europoje važiavom, o aplanką reikia turėti kitos valstybės, tai yra dar linksmiau, ta prasme, ne savo, ne Lietuvos, aš buvau nusipirkęs Bulgariją. Tai tas pasiėma, aha, Bulgarija, gerai, atsiverčia, Lietuva, Bulgarija, Lietuva, išimk. Tai va, tai jo, jisai būna visur, tai... Gerai, gal dar noriu tokį klausimą paklausti. Nepaslaptis, kad tu keliauji tiek asmeniniam kelionėm, ar ne, tiek su darbu, kaip operatorius ir montuotojas, ar ne? Jo, kartais netgi yra porą sykio ar 3 yra tekę vesti renginius. Jo, Kroatijai, Turkijai, ten su krepšiniu šiaip tai daugiausia būna, tai anglų, rusų kalbom. Tai va, bet šiaip tai jo, daugiausia yra filmavimai. O tarkim pavyksta per komandiruotės ištrūkti ir pasidaryti kažką savo, kažką aplankyti, kažką pamatyti? Ar tai yra grinai tik tai darbas? Priklauso, šiaip tai jeigu su kolega keliavom ir jeigu kaip dabar buvo Argentina ir Brazilija, tai kaip ir turi vis tiek išeiti pasižiūrėti, nes tikrai pačiam įdomu. Su darbu dar yra buvus kelionė į Venezuelą, į Krasnojarską, Sibirę, žiemą tarp kitko. Tai va, tai yra su darbu tokių buvo ir tu jau stengi. Kaip čia jau, į Stambulą skridom praeitą savaitę, tai jau, ir buvę, ir tingisi, tai pagulėsiu. Bet šiaip tai jo, jeigu kraštas įdomesnis, tai stengiasi būtinai išlyst pasižiūrėti. O poilsinę kelionę esi kada nors gyvenime turėjęs? Tipo, kad guli ten ilgai? Taip. Ne. Niekada gyvenime, ar ne? Ne, aš kažkaip pradėjau nervuotis. Mes vienas į Kostariko įstrigom gal savaitę kokią, nes, čia ale labai fainai. Bet aš taip kažkaip pabūnu ir, noris kažkaip pasižiūrėti, nes tu visada atrodo, kad tu iš kažko, jeigu iš čia pasiemi, tu iš kažko atimi. Ir jeigu per ilgai užsibūni, tu kažkokia kita vieta yra, turbūt nebegaus to dėmesio tavo. Tai va, nėra ką gulėti. Namuose lovoj prisiguliu. Geras požiūris, aišku, čia tikriausiai kiekvienas keliautojas bando išnaudoti tą laiką. Aš žinau, kad tu esi buvęs Las Vegase, ne? Aplankęs jau labai daug tos Amerikos. Tai ar čia pasiteisina tas posakis, kad kas atsitinka Las Vegase, lieka Las Vegase? Buvo tokių istorijų tau? Lauk, dabar galvoju, gal galiu ko nors nesakyti. Ok, ta prasme jo, tai yra ypatinga vieta. Ir kas ten man, sakykime, patinka, jau nebepatinka galbūt tai, kad jie nebeduoda bent jau man asmeniškai išlošti. Aš visada galvoju, kad tas aparatas žino, kad aš ateinu. Ir žino, kad šitą tai apgausiu. Nes, pavyzdžiui, kas nors žaidžia šalia, jie laimi, aš kažkodėl nelaimiu. Ir aš labai greitai pralošiu. Tai va, tai skambina Žilvinas, pavyzdžiui, mes su juo esame, aš pralošęs, jisai yra laimėjęs. Tai va, aš jį dabar išjungiu biškį. Ir kas dar, kad kaip yra viešbutis, tai įėjimas į viešbutį yra per kazino. Ta prasme, praeini kazino ir tada tik tai viešbutį. Ir išeini atgal. Ir ten kaip visada viskas mirksi, žypsi, tai jau po to gaunasi taip, kad viskas nebeeisiu, tikrai neįsiulo. Nes ten esmė tame, kad ta pati ranka tau,
Ta prasme, apiplėšimas maždaug toks, kur nieks neapiplėšinėja tavęs, bet tu pats savo norą darai. Tai ką, čia 2 baks, 5 baks iki šio. Ir jau būna taip, kad, žinai, viskas nebeinu, žinai, bet pačios kojos nueina. Ir aš esu tikrai, man atrodo, kad tikrai nemažai ten palikęs pinigų ir po paskutinių kartų, kai nebeduoda man laimėti, aš kažkaip jau taip ir nelabai noriu. Bet kas dar yra smagu, kad pavyzdžiui, tu išeini iš to viešbučio ir ten vaikšto merginos, kurios tau siūlo atsigerti kažko, tai kažkaip ir įsiūlo. Tai va, nes viskas labai ten gerai sugalvota, kad jeigu truputį atsigeri kažko, tai ir labiau ir žaisti nori. Ir ten, kiek aš žinau, ten yra nemokami gėrimai, ir ne? Tai va, tas ir yra. Tik reikia tipsuoti padavėjas ir viskas. Tai taip, bet kartais po to mes lietuviai mėgėjai pasiskaičiuoti, ar mums apsimokėjo tas daryti. Ten pralašėm tiek, bet maždaug paskaičiau, kiek tavo atnešė. Jo, tada viskas gerai. Ir kas blogiausia su tai žaidimais, ir aš įsivaizduoju, kad žmonės, kurie mėgsta lošti, jie turi tokią bėdą. Neskambink. Žmonės, kurie mėgsta lošti, jie turi tokią bėdą, kad ir aš pajaučiau, kad pas mane yra, kad aš irgi turiu šiek tiek to trupučio, kad tu pažaidi, tu dėl to, kaip pasakyti, jeigu praloši tą vakarą pergyveni, sakykime taip, susinervuoji, bet ryte atsikėlęs, lyg nieko nebūtų. Ir atrodo, viskas kaip ir, okei, vėl galima nueiti palošti. Tai va, nes tas toks blogas jausmas, jisai galioja tol, kol nenueini miegoti, nes atsikėlęs ir vėl viskas okei. Tai va, tai čia yra žiauriai, čia yra labai labai pavojingas reikalas, bet jeigu nuvažiuoji trumpam, žinai, kiek žaidinės yra visokios taisyklės, ten pasiemi $100 daugiau negali pralošti, nes, tiesiog arba išloši, nebežaisk. Tai va, bet aš kažkaip man nesiseka, bet aš vis tiek pažaidžiu. Mes prakalbam apie pinigus ir apiplėšinėjimą vidury baltos dienos, ne? O tai yra buvę tokių situacijų apskritai kelionėm. Yra kas nors, nežinau, pavogęs pinigų, yra apgavęs, yra, nežinau, kažkaip kitaip apsukęs galvą. Čia man turbūt bus gėda prisipažinti, kad aš, čia tik lopas gali taip pasielgti, bet man taip atsitiko. Čia važiavom į Ukrainą 2003 gal metai, 2004. Ir toks miestas yra puikiai prisiminta miestą, Džankoj vadinasi, jisai dabar turbūt, net nežinau, ar Krymui, tai pusėje Rusijos jau priklauso, ar dar Ukrainai. Ir ten sustoja traukinys ir pribėga daug pardavėjus, kai ten pardavinėjo valgyti, taip toliau. Ir, žodžiu, buvau ten toj kupe ir ateina moteris, sako, gal galite pakeisti 100 hryvynų. Ir aš taip sakau, neturiu. Sako, tai pasižiūrėkit. Aš taip, galvoju, tikrai neturiu. Aš taip pasižiūrėjau. Sakau, neturiu. Ir jinai taip, jinai prie durų stovėjo. Sako, ne, man atrodo, turi, žinai, mačiau. Ir aš taip galvoju, neturiu, tikrai. Ir tada atėjau, nusileidau žemyn, va taip atsisėdo, kaip mes čia dabar sėdim. Aš taip, sakau, neturiu. Jinai sako, tai parodyk. Aš taip, įsivaizduokim. Bet ten buvo daugiau, visi kelionės pinigai iš esmės. Ir aš taip sakau, ką nematai, neturiu. Ir jinai sako, tai parodyk. Ir jinai paėmė tai, įsivaizduok, tu paimk. Jinai paėmė taip, ir aš galvoju, kaip gali žmogus pavogti pinigus, kurie yra, tau kiek čia, 30 cm, 50, ne? Ir aš taip, gavosi taip, kažkaip ir jinai atiduoda man. Jo, tikrai neturi. Ir aš taip sakiau ir įsidėjau. Ir žodžiu, po to poros valandų kokių patikrinu, blemba, žiūri, nėra pinigų. Galvoju, kažkaip pavogė, nuo akių. Ir tada ten atsukinėjai, kaip buvo taip. Aš jai duodu pinigus, pasirepetuojam. Aš jai duodu, bet čia daugiau buvo kupiūrų tiesiog. Aš jai duodu pinigus, o jinai su kita ranka, tą, kur turėjo, jinai pasidėjo tą 100 savo hryvynų čia. Ir kol aš pasižiūrėjau į tą pinigėlį, ten sekundį ir kiek, jinai ten kažką su rankom pakombinavo. Tai pavyzdžiui, jeigu aš paimčiau tavo pinigus, tu įsivaizduok, tu čia pažiūrė, ne? Ir, ta prasme, neišeitų man niekaip. Tai va, o jinai kokį $100 gal su viršum pavogė. Tai kai tau 18 metų ir šitas pavogė $100 yra labai liūdna. Susinervavau, kad paklausai. O daugiau jokių, ta prasme, gatvėse, nežinau, gira, metro, vis tiek viešasis transportas tikrai, manau, naudojasi tokiais dalykais. Nėra buvę tokių atvejų? Yra buvę Jamaikoj. Irgi, kai mes važiavom, žodžiu, visada, kas piniginę laiko galinį kišenę, Lietuvoje kaip ir viskas okei, tai, jau geriau laikyk priekį, nes, vis tiek tu matysi, jeigu kažkas traukia. Tai aš
ir šis geriau net nelaikyk. Ta prasme, ir aš kažkaip buvau taip šortas įsidėjęs ir matomai, matėsi. Ir tada piniginiai turėjau $2200, tik buvo pati pradžia Jamaikai. Ir atvažiavome į tokią stotelę ir visi subėgo, kur čia važiuosi, kur važiuosi. Ir taip visi, taip daug veidų, čia mano ta piniginė. Ir kažkas, aš taip atsisuku pasižiūrėti, kas čia rėkia. Ir taip, kol žiūriu, kas rėkia, ir taip girdžiu. Mes važiavom su buvusia žmona, sakykime taip. Važiavom ir girdžiu taip, kažkas, žinai. Aš taip atsisuku, kas buvo. Jinai sako, ką čia darai, žinai. Ir toks vienas stovi. Aš tai sakau, kas vyksta, tas jau dingo, žinai. Esmė tame. Tas rėkia. Ir sako man, sakau, tai kaip čia viskas buvo? Sako, tas žiūri akis, o jo ranka, ta prasme, į tave žiūri ir eina į kišenę traukti. Maždaug, kad pati ranka turėtų kitas akis, nes tu atrodo kaip kalbėjo, ne? Aš su tavim kalbu, vėl bandymas. Galvoju, gal reiks to užsiimti kada, žinai, įsivaizduok, tarkim, čia yra pinigai, aš tam, jo, tai kur važiuosi, jo, va tai va, žinai. Tai yra, tiesiog tos pinigus reikia labai saugiai laikyti, nes ten tikrai būtų linai pasibaigę, nes ten viskas buvo. Tai va. Aš tavęs buvau klaususi, ar nesi buvęs poilsiniai kelionėje, sakai, kad dar ne, bet keliauji vis tiek ne 1 ir ne 5 metus. Ar skiriasi tos kelionės, tos tavo pirmosios, nežinau, pirmų 3 metų ir dabar? Ta prasme, poreikiai, ar šiaip pobūdis? Gal vienas toks dalykas ir mano brolis jau yra pasakęs, kad jau su metais turbūt šiek tiek nori gal komforto daugiau. Ten, kaip jauni žmonės mėgsta į hostelius lysta, ne? Ten puikiai praleisti laiką, kažkaip labai linksmai ten su daug būrių draugų. Ir aš suprantu, kad aš šito Juodkalnijoje buvau, ten irgi viskas labai fainai, bet visiems po 18-19 metų. Kito tarpu tau, dekada bent jau gerai yra daugiau. Ir ta bendra kalba yra jau šiek tiek tokia kitokia. Tai ir žiūri, kad gal čia tau nėra taip jau labai jau linksma, jeigu tai nėra tavo daugiau mažiau bendramžiai kažkokie. Tai va, bet aišku, jeigu vienas keliauji ir kur kainuoja daugiau, tai tada vis tiek lendi į hostelį. Ir dažnai tenka įvairiausiose pasaulio vietose susitikti lietuvius. Kas įdomiausia, vienam kambarį, Kostarikoje vienas tik ateina, hello, I'm Alda from Lithuania. Mes žvengiam. Kažkokį kaimelio trobelę atėjo lietuviš. Kitas bairis buvo Šveicarijoje, kai mes lietuviškai kalbėjom ir taip labai jau ir kaip ir asmeniškai, ir vienas buvo pokalbis, kaip čia nueiti į tualetą prie žmonių, žinai, ta prasme, ne žmonės yra. Sakau, tai kas čia tau yra, tai naisi, čia viskas normaliai. Kitą rytą žmogus atsikėlė ir sako, viso gero, kitą kartą galvokit, ką šnekat. Tai galvoju, tu šnipas, kodėl tu nepasakai iš karto, kad tu lietuvis, tu visus pokalbius klausėjai. Tai va. Bet po to jisai pavežiojo po Šveicariją biškį, tai turbūt jautė kaltę kažkokią. Tai va. Pokalbio pradžioje minėjai, kad antras dalykas, kai pradedi kelionę planuoti, tai yra žmogus arba žmonės, su kuriais keliausi. Kaip reikia atsirinkti tokį žmogų ir aš nežinau, kokie yra tau kriterijai? Čia turi atsirinkti labai patikrintą žmogų, kad nesiskirtų. Pavyzdžiui, vienas iš tokių blogesnių dalykų tai yra, kada keliesi. Pavyzdžiui, aš tai noriu pagulėti, o kažkas nori 7 ryte jau eiti. Tai čia yra labai didelis konfliktas šiaip jau. Tai va, tai jeigu randi bendraminčius, kurie lygiai taip pat arba panašiai elgesi kaip tu, tai tada kelionė bus sklandi. Jeigu yra vienas esam keliavę su draugu, kai pasiėmėm panas kartu, kur galvom, taigi čia su bet ko gali važiuoti. Tai jau į priekį jau važiavimas buvo mes. Tai čia sustojam, ten kokį grybą papjaunam, ten dar kažką. Tai kur mes miegosim? Sakau, ką žinom, bele kur. Aš turiu žinot, kur miegosim. Kada būsim tiksliai? Bet kada? Kada atvažiuosim, tada būsim. Tai va, ir po to kitą dieną mes atskirai vaikštinėjom, darėm, ką norim, žodžiu, tai šiuo atveju man šeima yra pats idealiausias variantas, nes su jais jokių problemų nebūna. Ar Šiaurės Korėja buvo ta šalis, į kurią buvo sunkiausia patekti? Tai ne, yra kitų šalių, kur sunkiausia patekti, ta prasme, kur tau neleidžia patekti vien dėl to, kad neišduoda vizos, pavyzdžiui, arba karas, sakykime taip. Tai čia nebuvo sudėtinga patekti, tik tai ten derinimo ilgesnį reikia, su jais bendravimo ten ir taip toliau, bet kaip klausia žmonės to jau tradicinio, tai kuri šalis labiausiai patiko ir labai gerai, kad aš turiu atsakymą, tai yra Šiaurės Korėja. Tai yra, kaip sakau,
Tai yra, kaip eini čia į muziejų kur nors, kur nelipk čia, neliesk šito, negalima, nu ten iš esmės irgi galbūt negalima, bet tu viską matai ir ten žmonės gyvena. Tai nėra kažkokia parodija, kad tai yra, nu, laiko mašina. Tai sėdi į laiko mašiną, nuskrendi į 60-uosius metus ir tu dalyvauji tame procese. Tai vat, man tai Šiaurės Korėja yra, nu, pirmoje vietoje. Ir manau, kad tai yra greičiausiai paskutinė tokia valstybė, kur dar kažkas tave reguliuoja, kur tu turi eiti ir taip toliau, tai labai unikalus čia atvejis. O kuri šalis tau buvo pati brangiausia, ta prasme, piniginių atžvilgių? Nu, kadangi Europoje ilgai turbūt nesu buvęs per daug, Europa yra pakankamai brangi, bet, pavyzdžiui, Australija tikrai yra brangi šalis, tai reikia kažkaip galvoti, tiek maisto prasme galbūt pačiam kažką darytis, ten ir nakvynės brangokos, žodžiu, tai sakyčiau, Australija viena iš brangesnių šalių. Dabar važiuoju į Japoniją, ten turbūt kažkas labai panašaus irgi bus. Vienas Panamai sugalvojau, kartais, nu, irgi, kaip sakau, sugalvoju kokį nors paįvairinti situaciją. Ta prasme, kad įdomesnė būtų ir apsistojom su mama Panamos viešbutį tokiam ir ten irgi buvo kazino. Nu ir galvom, gerai, užeikime į kazino pasivaikščioti. Ir ten buvo daug šitų laisvo elgesio merginų, ten tokių, visokių ir jos ten visur vaikšto. Nu ir aš kažkaip sugalvojau, va čia durnumas man suveikė. Nu jas reikia nufilmuoti kaip nors. Nu kaip aš papasakosiu dabar tau, kaip jos atrodo, ne? Nu va to ir tu, nu, jo, tu bandai įsivaizduoti. Nu gerai, galvoju, reikia pafilmuoti. Aišku, ten negalima filmuoti. Pamatys, kad filmuoji. Pasiėmiau telefoną, įsijungiau kamerą ir filmuoju, žodžiu. Ir turėjau tą lošimų, tą tokį čekiukas toks, kur žaidi. Nu ir neva, aš vaikštau ir jisai toks ilgesnis negu telefonas. Nu ir vaikštau, tipo, aha, kaip čia įdomu, čia filmuoji visą laiką. Ta prasme, ten vos nežinai, kur čia pažaisti, dar ten su mama kalbės kažką. Ir kai atrodo, jau tu turėtum, nu vis tiek yra ta tokia nuojauta, jau gerai, gal jau užteks. Ta prasme, nes gali prisidirbti. Ir po to suveikė tas, nu dar biškį. Ir ėjau, kur labai daug stovėjo, taip iš eilės, taip einu, filmuoju. Ir tai kažkaip praėjau ir atbėga dvi, filmuoji! Aš taip, ką, nieko nefilmuoju, filmuoji! Sakau, nieko nežinau, žinai, mes nuėjom, atsisėdau prie kito aparato, ateina apsauginis, tai buvo, parodykit telefoną. Aš taip, nieko aš nerodau, bet prieš tai dar įsikišau į kojinę. Ir ta prasme, įsikišau į kojinę ir tas parodyk telefoną. Neturiu, nieko nežinau, žinai. Nu, aš naudojau tokį, kaip naudoja Lietuvos politikai. Kažkada girdėjau, viską neik. Ta prasme, prisidirbai, viską neik. Nes jeigu sutiksi, nu, tai tada blogai. Tai va, aš nefilmavau, nieko, stovi ten tos panos, 3 jau. Tu ten, tipo, filmavai, taip negalima. Aš galvoju, sakyt, tu su netikrais papais, aš galvoju, tu su tikrais. Ta prasme, tai sakau, neturiu, nieko nežinau. Mama sako, tu filmavai? Sakau, nefilmavau, žinai. Ir mes tokią situaciją dar padarėm. Mama, išvis čia kažką nesąmonė, išeinam iš čia. Nu gerai. Ir mes tipo kaip išeinėm, nes apsauginis tai to nematė. Tai vadinasi, turėjo patikėti tom panom. Aš sakau, ne, ir jisai nežino. Nes jeigu būtų pats matęs, tai galėtų tipo kažkaip kaltinti. Bet kadangi tu Panamui vėlgi nežinai, ką ten sugalvos. Ir aš įsikišęs tą telefoną bandau eiti. Ir galvoju, pradėsi taip eiti sklandžiai, iškristas telefonas, nu tai iš vis gėda bus. Pradėjau eiti, kai su pašauta koja. Bliau, kaip čia atrodo, mes išnešėm mielės iš to į kambarį, užsirakinom tą medžiagą, išsikėliau, paslėpiau, galvoju, nedaugdėja, kas nors pagaus. Tai buvau taip neblogai įsigandęs ir aš antrą kartą taip nedaryčiau, bet nu, vienas įk sugalvoju ir padarai tokią nesąmonę. Tai va, ir turiu tą medžiagą ir va, pažiūrėsit, kaip ten atrodo tas panas. Kitas dar dalykas yra, man nakvynės labai patinka. Kad, žodžiu, kur nakvoti, ten esu nakvojęs ir labai geram, ir labai prastam. Tai man patinka tos prastos vietos, kai tu eini dar vakare, tai jos yra dar baisesnės negu yra iš tikrųjų. Ir kadangi jau ilgai keliauji, tu savo biudžetą vis mažini, kad vos ne už 5 baksus nakvot. Gerai, vienąsyk už 3 net buvo žmogui. Ir tu nueini ten ir tą pamatai, vienąsyk Padniestrį, kai keliavom, nuėjom į vidų tokioj troboj visiškai. Pasižiūrė aš tą lovelę, nu, aš tokias vietas vadinu, kad ką tik čia mirė baba. Ką tik numirė baba, tą babą iškėlė pro langą, atidarė, žinai, kaip būdavo anksčiau. Ir tau siūlo jau apsinakvoti, čia gulėti, dar ta lova šilta yra maždaug. Tai va tokias mirusios babos vietos yra, tokias egzistuoja, kur nori labai pigiai, tai ten turiu nekeičia niekas patalų, nieko, bet, nu, tau tuo metu taip reikia, kad pigiau būtų. Kuo tau, Vytautai, kvepia kelionės? Kvepia kelionės turbūt moterim. Tai manau, kad čia šito vietoj
galbūt netgi beveik lygybės ženklą dėčiau ir kartais, jeigu reikia rinktis, yra labai sunku nuspręsti, nes jeigu moteris sakytų mane arba kelionės, aš labai gerai pagalvočiau. Ir atvirkščiai turbūt. Tai todėl stengiuosi ir noriu, kad tai būtų kartu, kad kelionės būtų kartu su moterim.